Ta dainavos gamta, jinai mane nustebina visada. Žolė, kalnai, miškai. Šlapi tie dainavos ežerai. Sveiki, aš esu Petriukas. Ir aš esu Laurynas. Ir čia yra pirmas serialas Dainavos gamtos. Eime kartu. Kiekvieną ankstį rytą šią legendiškį paukščią atsigelę su jūsų susiparavimo dainą. Jūs stoja ant vienos kojas dėl to, kad vanduo trupučiuko šaltas. Koks nuostabus vaizdas. Dabar mes turime jums nepaprastai nuostabų vaizdą. Mama paukštis kūrė lizdą. Procesas sukurti tokį lizdą yra nepaprastai sudėtinga. Pirma, reikia surinkti ąžuolo šakas. Tada išplėsti šakas kaip sviestą ant paskrudinto batono. Pagaliau, jinai suskulptuoja savo meno kūrinį. Po 10 ilgų, šaltų mėnesių kiaušinukai išperėjo. Naujagimiai paukščiai iš karto alkani ir trokšta mamos meilės. Žiūrėkite! Mamos paukštis atskrenda su pilna burna sliekų ir kitų įvairių skanumynų. Kol mama maitino jos bebius, jinai pagalvoja apie jų ateitį ir jos atsakomybę jos išauklėti. Koks nuostabus vaizdas. Be klausimas dar vis stovi. Ar šitie paukščiukai galės išgyventi šią šaltą žiemą? Ar jie galės pripildyti jų gyvenimo įrankių diržą? Ar jie galės surasti meilės? Ar jie galės išsilaikyti finansiškai? Tikriausiai ne, Petriuk, bet jų gyvenimai visą laiką bus mūsų širdyse. Čia mes matome tipiškas stovyklautojai valgant pievoj. Įprastas vaizdas dainavoj. Šitokiem stovyklautojim ypač patinka medium rare žolė. Jų dieta griežtai yra apribota laukalinė auganti žolė. Tipiškas stovyklautojas sugeba bėgti 20 km per valandą. Pažiūrėsim, jeigu užteks. Oi ne, stovyklautojas staiga pastebė 7 agresyvus stovyklautojus. Ir su visa savo jėga bando pabėgti nuo pavojaus. Jam greitai pradeda trūkti energijos. Pavojus artėja. Jo mirtis bus nepaprastai skausminga. Jų paskutiniuose momentuose jis pagalvoja apie savo šeimą, pasiekimus, pievos žolę. Laurynai, tu čia vėgi? Ne, tok nosidė. Vau, Petriuk, koks gražus dainavos vaizdas. Tikrai, Laurynai. Kankorėžis, tai gamtos akmuo. Tai aišku. Pala, kas ten? Eik tu savo. Ar tenais gorila? Nežinau, ar stovyklautojas. Štai, po ilgos dienos mėnulio šviesoje, iš žvaigždžių tvykstelėjime, atsigula pavargusius moksleivius.
Jų pavargusios ruomenys nuo dienos medžiavimo pagaliau gali atsipalaiduoti. Štai, baigėsi pirmas skyrius Dainavos gamtos serialo. Čia mūsų pasaka. Čia mūsų Dainava. Čia tik pradžia.